Sveiki, pristatysiu naują produktą, sraigtinį pamatą lauko apšviestuvui, kuris padės paprastai įsirengti apšvietimą jūsų kieme. Cinkuotas, dažytas juodai, tam kad nesurūdytų įsukus žemę, juoda viršūnėlė tam, kad uždėjus lauko šviestuvą ir jei jos sijonėlis nedengtų viršūnėlės, spalva cinkuota nešviestų. Matytumėt juodą spalvą, kas nekristų į akis. Trumpa ir itin paprasta konstrukcija, lengvai įsukama, viršus pastorėjantis tam, kad sraigtinis pamatas užsitvirtintų įsukus jį iki pat apačios. Turi specialias angas laidui prakišti ir pajungti lauko šviestuvo prie elektros tinklo. Tai laidą galima įdėti per šitą angą ir išvesti per sekančią angą. Kitos angos yra šone sraigtinio pamato ir galima iškišti laidą tiesiai per centrą. Tai taip, ir lygiai taip pat jį išvesti įkišus atgal per kitą, kitoje pusėje esančią angą. Kaip jį sumontuoti? Viršūnėlėje yra aselė su angomis, kur įkišus geležinį strypą, tiesiog sukti pagal laikrodžio rodiklę, duodant šiek tiek apkrovos ir svorio, itin paprastai įsuksite ir sumontuosite savo lauko apšvietimą. Taigi, itin paprastas ir efektyvus sprendimas jūsų lauko apšvietimo kieme.